Žiūrėk. Susimiltavo visi. Nu. Labadiena, ponia Birutė. Labas. Ką šiandien gaminsim? Gaminsime. Taip, virtų bulvių. Kukuliai su varške. Varške. Kiaušinis. Va. Džiovyti krapai. Nu, vasarą, jeigu darysit, galima įdėti ir šviežių krapų. Gali va pasigirti, kad čia tavo krapai. Ką čia jis? Va, į druskytės, nes bulvės yra sūdytos virtos. Įdėsim krakmolo 2 šaukštus. Nu va, viskas. Kaip visada nuorodą į receptą rasite aprašyme. Nu va, suminkysime tešlą. Visas šiandien bus to jau gatavas. Va. Paprastas patiekaliukas. Paprastas, lengvas ir skanus. Liko virtų bulvių varas 2 padaryta. Ne taip? Laikas apsitvarkyti. Taip. Kas čia per kokonai? Čia bus tokie kukuliai padaryti. Nu tai parodyk, kaip čia daryti. Parumti toje šiaip ir biškį va krakmolo pavoliuotiem kukuliukam į tą bliūdą yra. Nebūtų kaip pasišiaušę. Va, čia įmesim. Čia paprasčiausias būdas. Žiūrėk. Susimiltavo visi. Nu. Taip, vandenėlis verda. Įbersim truputėlį druskos į vandenį. Štiek šiek tikrai. Ir dėsim birbiziukus. Ir dėsim kukulius virti. Gal užteks tau 12? Gerai, užtenka. Užteks, nes čia nesąmonė. Čia nevalgysime. Tai kitus įsivirsim vėliau. Taip, Romutė. Vakare, kai grįž brolis, galėsi parodyti. Gerai. Verda mūsų kukuliukai jau užvirė. Ir dabar kiek laiko dar pavirsim? Nu, žinai, kokias 3-4 minutės. Nu, pažiūrėsim. Gerai, einu dabar padarysim padažiuką. Sviestas. Taip, Romutė, sviestas. Į padažų padarysiu vėl, nes vakare, kai vilstės, tai va, pasišildysi tik tai. Dėsim greitinės. Na, va šitą nusikromį dėsim. Būdausiu aš vis tiek darysiu kažką tai tą padažą. Va, įbirensim truputėlį druskos. Gerai, daug nebirensim, nes čia bus sūru. Čia persivalgysim mes, man. Ne, persivalgysi. Išjungiai čia? Ne, dar neišjungsiu. Patašiuku. Prašau, užteks? Užteks. Daugiau ir neturi? Ne, daugiau nedėsiu, nes nesveikia persivalgysi. Na dabar žinoma smagiausia akimirka, kai galiu paragauti. Nieko nelaukdamas va ir kabinu. Pasižiūrėkit. Gerai, man Labai reikia. skanus. Gerai, išėjo, ne? Aha, labai tinka čia tie krapai. Tikrai suteikia tokios labai šviežumo. Gerai, Romutė, valgyk tu. Einu štarkos darytis. Ką, reikės dar vieną porciją? Man atrodo virti taip, kad skanu. Ne, dabar šiandien nevirsim vėliau. Labai skanu. Prašau. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Neužmirškit prenumeruoti kanalą ir susitiksime kitą kartą. Iki. Iki malonaus. Likit sveiki ir nesusirkit. Thank you so much for watching. If you enjoyed the video, hit that like button and share it with your friends. Subscribe to our channel if you haven't already. And one more thing. To help our channel going, please consider supporting us via the links in the description below. One of the easiest ways of supporting us is to buy our first cookbook, which contains 98 recipes. Also, don't forget to press the bell button to get notified each time we release a new video. Until next time, goodbye, cheers! Tai ačiū, kad žiūrėjot.
Ne, mam? Ačiū, kad domėjotės ir viso gero. Ne, pala, aš dar pasakysiu, kad prenumeruokit ir panašiai. Galim, kaip ir sakai, galima tikrai dar vieną kiaušinį dėti. Jo.